Sveiki, mėly bičiuliai. Štai ir kalendorinis pavasaris prasidėjo. Na, koks jis bus iš tiesų, mes dar pamatysime, bet sutikite, jau linksmiau. Gamta kiek vėliau, o gal ir anksčiau, ims būsti, keltis. Ir tai negali nedžiuginti nuo tamsos darganos pavargusio žmogaus. Šiandien laidoje, nepriklausomai nuo metų laiko, mes jums parodysime, papasakosime daugybę įdomių dalykų. Sužinosite, kaip veikia, groja pats didžiausias muzikos instrumentas – vargonai. Pamatysite, kaip prasiskleidžia saulė šviesą simbolizuojantis augalas – saulėgraža. Na, o dabar, kaip visada laidos pradžioje, pasižiūrėsime, kas vyksta paralelinėme pieštame Gustavo enciklopedijos pasaulyje. Seklys Šermanas Solmsas keliavo po žemininiu tuneliu, kurį išrausė jo draugas Didysis Kurmis. Olmsas norėjo paslėpti antrąją Napoleono brangenybių skrinelę. Ir žinote, kur iš po žemių išlindo abu bičiuliai? O giramėjame vandenyne esančioje Velykų saloje. Vėliau Šermanas Solmsas, pasinaudodamas laiko bei erdvės maršrutizatoriumi, atsidūrė 19 amžiuje traukinyje, kuris jį vežė į paralelinio Vilniaus geležinkelio stotį. Įdomu, kur seklys paslėps trečiąją, paskutinę brangenybių skrinelę. Sveiki, ponė geležinkelio stoties viršininkė. Aš esu privatus seklys Šermanas Solmsas. Ar čia tikrai Vilniaus geležinkelio stotis? Na, žinoma, ponė Olmsai, jeigu jums reikalinga Vilniaus geležinkelio stotis, ji dabar ir bus Vilniaus geležinkelio stotimi. Kaip tai? O kitą kartą, jei aš gerai supratau, ji gali būti kokio kito miesto geležinkelio stotimi? Būtent taip ir yra. Čia viskas padaryta taip, kad keleiviams būtų kuo patogiau. Keleiviai važiuoja vienu traukiniu, visi išlipa lyg ir vienoje stotyje. Bet iš stoties kiekvienas išeina ir atsiduria sava mieste. Vieni Vilniuje, kiti Kaune, treti Joniškyje. Štai jums, ponė Olmsai, šiandien reikalinga Vilniaus geležinkelio stotis. Išėję pro kitą stoties duris į lauką, pamatysite Gedimino pilį. O štai ta močiutė važiavo į Joniškį. Išlipusi iš stoties, jie iš karto atsidurs Joniškyje, lips į šalia esančios autobuso stoties autobusiuką, kuris ją nuveš į namų žymelyje. Na gerai, o kur tuomet traukiniai veža iš šios stoties? Kaip tai kur? Bet kur? Štai jūs dabar atvykote į Vilnių. Tai iš Vilniaus geležinkelio stoties galite važiuoti kur tik norite. Žinoma, tik ne į Vilnių. O močiutė, kuri atvyko į Joniškio geležinkelio stotį, iš jos, jei norės, galės važiuoti į Vilnių. Ar aišku, pagaliau, ponė Olmsai, juk viskas taip paprasta. Atleiskite, ponė Vilniaus geležinkelio stoties viršininkė, aš šiek tiek pavargau. Ir turiu kažkur paslėpti, tai yra padėti į saugią vietą štai šią skrinelę. Nenoriu su ja tampytis po visą Vilnių, ten turiu dar kitų reikalų. Na žinoma, ponė Olmsai, mūsų geležinkelio stotyje yra keleivių bagažo saugykla. Labai patikima bagažo saugykla. Dar nėra buvę, kad keleivis padėjęs, pavyzdžiui, lagaminą jam skirtą saugyklos seifą su šveicariškų kodų sistema būtų po dienos, kitos, savaitės, metų ar net šimtmečių sugrįžęs ir neradęs savo turto. To dar nėra buvę, ponė Olmsai. Nuostabu. Tuomet aš paliksiu šią skrinelę keleivių bagažo saugyklos individualiame seife su šveicariškų kodų sistema. Ponė Vilniaus geležinkelio stoties viršininkė, ačiū Jums už Jūsų paslaugas. Kas įvyko vėliau, žiūrėkite laidą toliau ir viską sužinosite. Žinot, brangiai, kai virš laukų išgirsime čirenantį nedidelį paukštelį, vyturį, galėsime drąsiai pasakyti, štai jis, pavasaris. Kaip toje dainoje dainuojama? Grėžia dangų vyturys, pilka žemės grumstas, jau skaidrėja nemunė, vandenėlis drumstas, daina neš vyturys.
Tu vyturio pilko gimtinė, tu žemė melsvų ežerų, kaip žodis, kaip saulė nušvitos, išplaukus iš ryto žarų. O, graži daina ir labai gražus augalas, apie kurį mes dabar papasakosime. Jis simbolizuoja saulę, šviesą ir viltį. Tai saulėgraža. Saulėgražų sėklas iš Amerikos į Europą prieš 500 metų laivais atplukdė ispanų jūrininkai, naujai atrasto žemyno užkariautojai. Ir 16 amžiuje šiuos augalus pradėjo veisti Madrido botanikos sode. Rytų Europoje saulėgražos atsirado tik 18 amžiuje. Paprastoji saulėgraža dažniausiai užaugina vieną didelį gražų žiedą. Tiksliau sakant, vieną žiedyną, nes to iš pirmo žvilgsnio vieno žiedo centre yra daug mažų žiedelių, kurie vėliau subrandina sėklas. Lietuviškas augalo pavadinimas reiškia, kad šis į saulę panašus žiedas arba žiedynas bėgant dienai visada gręžiasi saulės kryptimi. Tik kai saulėgražos galva užauga, tampa sunki, jis sustingsta, nebegali sekti saulės judėjimo ir žvelgia tik į rytų pusę. Saulėgraža yra vaisingumo, saulės šviesos, taikos simbolis, o taip pat saulėgraža yra Jungtinių Amerikos valstijų, Kanzaso valstijos ir Ukrainos nacionalinė gėlė. Taigi, saulėgraža visi esate matę, jo žiedai ant aukštų, storų stiebų žydi nuo liepos iki rugsėjo mėnesio, o nužydėjusios galvos subrandina daug juodų arba juodų su baltais dryžiais sėklų, kurių branduoliukas labai gardus, plačiai naudojamas maisto gamyboje. Iš saulėgražų spaudžiamas aliejus, be to, bitės iš saulėgražų žiedelių renka nektarą ir gamina ypatingos auksinio žalumo spalvos medų. Štai keletas įdomesnių faktų apie šį augalą. 2012 metais Jungtinių Amerikos valstijų astronautas Donas Petitas į kosminę stotį atsigabeno keletą saulėgražų sėklų. Ten jas pasėjo ir savo tinklaraštyje reguliariai dalyjosi sodininkavimo proceso nuotraukomis. Saulėgražos yra labai aukštos. Per pusę metų gali užaugti iki 3,5 metro aukščio. Todėl šios gėlės nekartą yra patekusios į Gineso rekordų knygą. Pavyzdžiui, 2015 metais vokietis Hansas Peteris Šiferis užaugino 10 metrų aukščio saulėgražą. Ko gero, dažniausiai esate matę saulėgražas su geltonais žiedlapiais, bet pasaulyje yra daugiau kaip 60 saulėgražų veislių. Kai kurios jų turi dryžuotus žiedlapius, arba jie būna skirtingų atspalvių. Nuo senų laikų Amerikoje įvairios indėnų gentis vertino saulėgražą kaip vaistinį augalą. Čerokiai naudojo saulėgražų lapų užpilą inkstams gydyti, o dakotai – krūtinės skausmui ir plaučių negalavimams malšinti. Nepaprasti seklio Šermano Olmso nuotykiai tęsiasi toliau. Pone geležinkelio stoties viršininkė, aš vis dar negaliu patikėti, kad čia viskas taip gerai organizuota. Vienas senovinis garvežiukas visus keleivius atveža į vieną stotį, o keleiviai pro kitas pastato duris patenka į vis skirtingą miestą. Kam reikia, išeina Šiauliuose, o kitas žmogus atsiduria Joniškyje ar Klaipėdoje. O ar nebūna taip, kad traukinys pavėluoja, laiku neatvažiuoja? Pone Olmsai, nei traukinys ir, atkreipkite dėmesį, nei keleiviai niekada nevėluoja. Keleiviai į peroną visada ateina tuo met, kai maždaug po minutės atvažiuoja traukinys. Galima pasakyti atvirkščiai, traukinys į peroną atvažiuoja tuo met, kai ten jo kokią minutę laukia keleiviai. Keleiviai, ponė Olmsai, net į laikrodį gali nežiūrėti. Ateina, kai tik užsinori kažkur važiuoti. Jokio streso, jokių minčių, kad nespėsi, ar laiku nerasi perono. Naujos technologijos išradimai daro stebuklus. Tik stotis, žinoma, turi savo laikrodį. Kaip atrodytų geležinkelio stotis be laikrodžio? Ir stoties pastato dizainas toks senovinis, jaukus, žmonėms jis patrauklus.
Ir senoviniai garvežiai žmonėms patinka. Todėl ir mūsiškio traukinio lokomotyvas, senovinis garvežiukas su kaminu, puškuoja neskubėdamas, bet niekada niekur nevėluoja. Tai labai svarbu, ponė geležinkelio stoties viršininkė, kad žmonės, keleiviai, nejaustų nerimo streso, niekur neskubėtų, bet ir niekur nevėluotų. Šiuo laikinėme pasaulyje, ponė viršininkė, žmonės dėl amžino lėkimo, skubėjimo patiria daug nemalonių emocijų. O senoviniai garvežiai man taip pat labai patinka. Tas didelis kaminas, garo katilas, įvairios detalės, dideli ratai, nuteikia raminančiai, maloniai, romantiškai. Tai va, ponė Olmsai, yra į ką pažiūrėti, kuo pasidžiaugti. O ar atkreipėte dėmesį, kad kai kurie senoviniai garvežiai priekyje turi tokią įspūdingą pleišto formos metalinę konstrukciją? Jie atrodo gražiai ir atlieka specialią labai svarbią funkciją. Nuo bėgių pašalina įvairias netikėtai atsiradusias kliūtis, medžius, akmenis ar net gyvūnus, užsižiopsojusias karves. Todėl nuo seno šis įtaisas dažnai buvo vadinamas karvių stumtuvu. Juokinga, ar ne, ponė Olmsai? Na taip, įvairūs sunkūs objektai traukiniams pavojingi. Jie gali traukinius nuversti nuo bėgių. O juk traukinys riedėdamas bėgiais pasukti į šoną negali ir greitai stabdyti, sustoti taip pat neišeina. Tokius vadinamosius karvių stumtuvus turėjo ne visi senieji garvežiai. Juos daugiausiai naudojo Amerikoje, kur traukiniai turėjo įveikti didelius atstumus per laukines prerijas. O ten visko buvo – ir karvių, ir bizonų, ir traukinių plėšikai ant bėgių užversdavo rastų medžių, kad galėtų sustabdyti traukinį ir apiplėšti. Mūsiškis garvežys tokio stumtuvo priekyje neturi, nes yra ypatingas, pats žinote, ponė Olmsai, jam jokios kliūtis nebaisios. O dėl savo bagažo skrinelės niekiek nesirūpinkit. Bagažo saugyklos kameroje jis bus saugus kaip Šveicarijos banke. Nors 100 metų gali ten būti, niekas be jūsų, ponė Olmsai, skrinelės nepaims. Aš jums statai garantuoju. Nepaprasti privataus seklio Šermano Olmso nuotykiai senovės Vilniaus mieste dar nesibaigė. Istorijos tęsinį pamatysite kitoje Gustavo enciklopedijos laidoje. Mėly bičiuliai, mūsų televizijos laida, kuri vadinasi Gustavo enciklopedija, yra daugiasluoksnė, įvairias spalvė, kaip bundanti gamta, kaip pavasario žiedai. Joje daug skirtingų epizodų, temų, kurios iš pirmo žvilgsnio tarpusavyje nesusijusios, tačiau turi vieną bendrą savybę – intensyvumą, veržlumą, nenutrūkstamą judėjimą, kaip gurgantis upelis pavasarį, kaip orkestras, kuriame daug skirtingų instrumentų atlieka vieną bendrą kūrinį. Taikliai pasakyta, Gustavėlė. Mes iš tiesų siekiame harmonijos. Gal ne visuomet tai pavyksta, bet mes stengiamės, kaip stengiasi kiekvienas didelio orkestro muzikantas. O dabar jums parodysime ir papasakosime, kaip veikia didžiausias muzikos instrumentas, kuris gali imituoti visus kitus muzikos instrumentus. Tai vargonai. O pasiklausę didingų vargonų, su Gustavu susitiksite virtuvėje, kulinarinių pamokėlių skyrelyje. Kurti reportažus apie muzikos instrumentus mums labai padeda Lietuvos nacionalinės filharmonijos kolektyvas, jų skaitmeninė salė, suteikianti daug įdomios informacijos, vaizdo medžiagos. Karališkai didingi, skambesių ir išorė, viduje jie slepia per 200 metų sukauptas paslaptis. Nors šį instrumentą valdo vienas atlikėjas, skambant vargonams atrodo, kad groja visas orkestras. Atsiradęs iš paprastų skudučių, šis pučiamasis klavišinis instrumentas metams bėgant sparčiai tobulėjo. Buvo sukurta daugybė skirtingų vargonų versijų,
maži, dideli, kilnojami, mechaniniai ir elektriniai. Visi jie turėjo vamzdžius ir mechanizmą apjungiantį visą sistemą. Dėl tauraus didingo skambesio šis instrumentas buvo įleistas į bažnyčią ir tapo neatsiejama jos dalimi. Vargonus sudaro 5 pagrindinės dalys – vamzdynas, putikla, traktūra, griežikla ir spinta. Viena svarbiausių vargono dalių – vamzdynas, kurį sudaro iš įvairių medžio dalių ar metalo lydinių pagaminti vamzdžiai. Vienas vamzdis išleidžia tik vieną garsą, tad vargonai priklausomai nuo jų dydžio gali turėti nuo kelių dešimčių, šimtų iki 30 000 vamzdžių. Pats mažiausias vamzdis būna 3 cm ilgio, o galima rasti ir 64 pėdų ilgio vamzdžius. Jų aukštis gali būti lyg 5-aukštis namas. Tokiais vargonais reikia groti itin atsargiai. Nuo žemų, sodrių garsų vibracijos gali sudrebėti net bažnyčios stogas. Vargonams groti reikalingas oras. Jis į vargonų vamzdžius patenka iš didžiulių dumplių, į kurias oro pripučia elektriniai pūstuvai. Tokia vieta vadinama putikla arba vargonų plaučiais. Iš čia oras keliauja į klaviatūros oro dėžes. Jei dumplės yra vargonų plaučiai, tai visą sistemą kontroliuoja vadinamoji traktūra, tai lyg vargonų širdis. 17 amžiaus vokiečių mokslininkas ir muzikas Antanasius Kircheris apie vargonus rašė štai ką. Išmintingas, nes yra sugėręs 1000 metų kultūrą, vienišas, nes jo nėra su kuo palyginti, paslaptingas, nes jo negalima pamatyti, jį galima tik girdėti. Akimi matoma vargonų dalis, į kurią yra sumontuoti visi mechanizmai, vadinama tiesiog spinta, kurios puošniausia dalis vadinamasis vargonų prospektas. Visais laikais menininkai stengiasi kuo įspūdingiau papuošti šią instrumento dalį. Vargonų prospektas – svarbus bažnyčios ar koncertų salės interjero elementas. Tad neretai meninio apipavidalinimo vertė pranoksta net pačio instrumento kainą. Vargonų prospekto centre esanti dalis, susidedanti iš klaviatūros, pedalų ir registrų, vadinama griežikla. Abiejose klaviatūros pusėse galima pamatyti daugybę ištraukiamų rankenėlių, traukių, pačių vargonininkų vadinamų tiesiog registrais. Ranka ištraukus norimo registro traukę, viršuje esanti oro dėžė atidaro sklendę ir leidžia orui patekti į norimo registro vamzdžių eilę. Vargonininkui paspaudus klavišą, oras patenka į vamzdį, atsiranda garsas, kuris tęsiasi tol, kol klavišas atleidžiamas. Registrai leidžia sukurti įvairius garsus, bei imituoti ir kitų instrumentų garsus. Vargonininkas groja ne tik rankomis, bet ir kojomis. Vargonai turi daug pedalų ir dar yra daug mygtukų, kurie padeda vargonininkui greičiau keisti garsų registrus. Grojant šiuo instrumentu taip pat reikalinga speciali avalynė. Ją gamina didelę patirtį turintys siuvėjai. Batai turi būti ne per slidus, tačiau ir neprilimpantis. Taip pat turi turėti klavišo aukštį atitinkantį kulniuką. Mėly bičiuliai, šiandien mes išsikepsime labai gardžių sūrio ir virtų bulvių pirštelių keptuvėje. Aš jau neblogai padirbėjau, paėmiau 2 nemažas bulves, kurios iš viso svėrė 400 gramų. Jas nulupau, supjaušiau ir išviriau truputį pasūdytame vandenyje. Tuomet vandenį nukošiau ir bulves sudėjau štai šį dubenį. Matot, jos šiltos dar garuoja. Dar reikės 100 gramų kietojo tarkuoto sūrio, 100 gramų bulvių krakmolo ir česnakinio padažo iškeptiems bulvių pirštelėms pagardinti. Pirmiausia, šiame dubenyje sutrinsiu bulves štai šią trintuvę.
Čia reikia sudėti 100 gramų tarkuoto kietojo sūrio ir 100 gramų bulvių krakmolo. Tuomet rankomis su kulinarinėmis pirštinaitėmis visą masę gerai išminkysiu. Sūris. Krakmolas. Kaip gurgžda krakmolas. Štai ir išėjo tokia virtų bulvių, kietojo tarkuoto sūrio ir bulvių krakmolo masė, tešla, truputėlį panaši į sviestinę tešlą. Ji net nelimpa prie rankų. Dabar iš jos ant stalo suformuosiu tokį maždaug 15 cm pločio ir ilgio kvadratą, kuris turėtų būti maždaug 1 cm storio. Štai šitai pamėginsim. Štai ir išėjo toksai centimetro storio tešlos kvadratas. Dabar jį supjaustysiu taip pat maždaug centimetro pločio, aukščio ir storio lazdelėmis. Lazdelės dėsiu į lėkštę. Ir šias lazdelės kepsime keptuvėje įkaitintame aliejuje. Taip, aliejus, matau, jau įkaito. O. Na ir šias lazdelės vis pavartydami kepsime iš visų pusių. Vis vartysime, kad per daug nesuskrustų, nesudegtų. Na, manau, kad gal jau gana, o iš keptuvės iškeptas lazdelės dėsiu ant popierinės servetėlės, kad jis sugertų nereikalingą aliejaus likutį. Štai šitai. O kol aš baigsiu visas lazdelės kepti, jums reikės truputėlį palaukti, kaip visada, trumpa pertraukėlė. Mėly bičiuliai, sūrio ir bulvių lazdelės jau iškeptas. Aš jas sudėjau lėkštę, sudėjau taip skersai išilgai, padariau lyg nedidelį šulnį. Na, pasižiūrėkite, kaip ta sūrio ir bulvių lazdelė viduje atrodo. O, net traška, spraga, pažiūrėkite, to jau perplėšiu. O, matot, sūris kaip tempiasi. O, pasigardinsiu česnakiniu padažu ir paragausiu. Neapsirikau. Nauja šviežia, netikėta gyva. Gardunėlis atata. Česnakinis padažas labai tinka. Mėly Gustavo enciklopedijos žiūrovai, ši laida jau baigėsi. Visas programas vaikams jums patogiu metu galite pasižiūrėti internete adresu lrt.lt/vaikams. Likite sveiki, laimingi, o mes ir vėl susitiksime lygiai po savaitės, kitą sekmadienį, 10 val. Ryto per LRT televiziją. Iki pasimatymo!